Birželio 30 Liepos 1 dienomis prasideda 8-asis tarptautinis Tauragės džiazo festivalis. Raimondos Masiulytės airiškas projektas Sakmės iš užjūrio, Karinių jūrų pajėgų orkestras ir Kristina Jatautaitė, Virgilijus Jutas ir Blues Makers, jaunųjų talentų koncertas Džiazo virusas 2021, Tauragės kultūros centro lengvosios muzikos orkestras ir jaunimo džiazo orkestrai, Jurbarko kultūros centro jaunimo big bandas Jada, muzikos ir teatro akademijos džiazo muzikos ansamblis, Stasio Šimkaus konservatorijos saksofonininkų kvartetas, The Bleach Band. Festivalį finansuoja Lietuvos kultūros taryba, Tauragės rajono savivaldybė, Vilvi Group. Festivalį palaiko Solorina, oficialus Toyota atstovas Lietuvoje, Rėmėjai, Onija, Švytis, Medicum Centrum, Agava, Alantas. Informaciniai rėmėjai, laikraščiai Tauragės žinios, Šilalės Artojas, Mūsų laikas ir Tauragės kabelinė televizija. Daugiau informacijos tauragedžias.lt. Yeah.